Dar kartą labas vakaras visiems krepšinio aistruoliams. Sveiki atvykę į Uteną, į rungtynes, kurias pristato Antėja. BetSafe LKL čempionatas tęsiasi ir tarp šventinių laikotarpių žaidimas nuo Millerio ir Beino sėkmės, neturint Gecevičiaus, Vaitkaus ir Šulskio, labai reikės kitų krepšininkų indėlio. O čia Mantas Kalnietis. Žalgiriečiai nepataiko dažnai ir laisvi. O čia ir pirmieji šeimininkų taškai. Susikaustė yra dauguma Utenos krepšininkų. Čia Milleris vagia kamuolį, pabėga. Ir šaus. Galimybė ir proga atsipalaiduoti. Vėl bloga Utenos gynyba. Na, prieš Lekavičių, manau, Beinas aukščiau turi pakilti. O, taškai su pražanga. Kažkaltas mažiau patyręs, bet jau šį sezoną spėjęs įrodyti, kad gali. O čia Websteris, Stelė Websteris, Jufai per Matulį pro šalį Nybau. Ir Rokas Gustys netitveria Žalgirio strėlnikas. Ir Ulanovas iš trijų taškų zonos. Eriktonas. Prieš Ulanovą. Irgi nieko nesusikūrė, vienas idealiai parodė pražangą, kurios vargu ar buvo. Oi, geras Erikto perdavimas, Milleris. Kontakte taškai lygu. Kaip šoka Milleris. Rezultatyvų perdavimą Milleriui, taigi ne visus 11 individualiai pelnė jis. Čia 3 taškai. Kaip Einas Žalgiryje. Tai, kad šiandien neregistruotas mačius Zoranas Dragičius irgi yra įdomu. Na, dar šią savaitę Žalgiris žais Eurolygoje, tai atlieka Norbertas. Vai, kokybiška Milaknio gynyba. Ir kokybiškas perdavimas per visą aikštelę. Ir šiuoti. Tai, iš kart susikeitimas. Dabar labai geras perdavimas. Nesvarbus Milaknio perdavimas, Peitas iš Mušakamulį, Milleris. Matulis ir tu taškai. Visiškai perėmė. Žalgirio agresyvus žaidimas pradės vieną po kito eliminuot žaidėjų. Va prieš Millerį, nugarai krepšį, žiūrėsim. Oi, geras, klaidinamas judesys ir dešinė ranka išmaudo. Beinas šiandien nors pelnė vos 4 taškus, bet gynyboje, ypatingai 2 prieš 2 gynyboje, neatrodė prastai. Eriktonas. Iki galo, kaip Gustys atidarė kelią. Atblokav. Atsigauna ir Juventus ir gali čia. Eriktonas lygina rezultatą. Gynyba. Gynosi neblogai, na, bet puola tikrai labai blogai. Šiandien Matulis. Yra geriausio savo pasirodymo kelyje. Kokia aukšto trajektorija metė Kevanau. Aišku, tai privertė darimų jos nežyvo, bet intrigos per akis. Strėlnikas atšoka atgal. Metai iš trijų taškų zonos ir Žalgirio snaiperis. Uvar jau vieningai skanduoja miesto vardą. Milleris taip. O, patyba! 60. Ir strėlnikas prieš Millerį. Milleris meta ir netaiklus metimas. Žaisim pratesimą. Gevalo Lekavičius pašoktina Millerį ir Lukas Lekavičius. Eilinį kartą įmasi darbai bus tolimas metimas šiandien. Bet labai svarbus, neleidžiantis Kauno Žalgiriui bėgti per toli Džoš žaisdami. Be trijų starto penketų žaidėjų Gecevičiaus, Vaitkaus ir Šulskio. Kauno Žalgiris taip pat be Minito, be Loverno, be Dragičiaus, na, bet tai skirtingo kalibro nuostoliai.